Garbe Iesui Christui. Šiandienos dienos Evangelijos palaiminimus skaitinis yra vienas ir iš labiausiai pažįstamų ir kartu netikėščiausių Jėzaus mokymų. Tai pažadėja, rodantis kelią į tikrąją laimę. Visi trokštame laimės ir jos siekame. Yra net statistinių duomenų, kurie rodo, kurioje šalyje žmonės suvokia savai laimingais. Atrodo, kad praeitais metais Švedai užėmė pirmą vietą pagal laimingumą. Tačiau ką reiškia būti laimingam, palaimintam šventajame rašte? Kad tai geriau suprastume, turime remtis Senojo testamento tekstais. Šiandienos pirmasis skaitinis iš Jeremijo knygos ir psalme mums primena, kad laimingas yra tas, kuris savo gyvenimą sieja su Dievo gyvenimu. Palaimintas, kas pasitiki Dievu ir eina jo įsakymų keliu. Tačiau pirmasis, kuris gyvena šiais palaiminimais, yra pats Kristus. Tai jo portretas, jo gyvenimo būdas. Šiuos žodžius jis skiria savo mokiniams, bet taip pat ir kiekvienam iš mūsų, nes ir mes turime sekti paskui jį palaiminimo keliu. Su juo mums teikiamos malonėmis tai yra įmanoma. Palaiminti vargšiai dvasia, nes jų yra dangaus karalystė. Krikščionio gyvenime šis pirmasis palaiminimas yra labai svarbus, nes Dievas ateina ir dovanoja save tiems, kurių širdis trokšta jo buvimo. Dievas išaukština nuolankuosius, o turtinguosius palieka be nieko. Visi turėtume ugdyti šį palaiminimą savyje. Opus Dei įkūrėjas Jose Marija pasidalijo savo patirtimą šią temą, aptardamas būti labai kukliems savo ir labai dosniems kitiems, vengti pernelyg didelio išlaidavimo dėl didesnės prabangos, godumo, tuštybės ar patogumo. Sako, kad nekurtume savo netikrų poreikių. Pasinėrę ir į vartuo iškumą, dažnai turime pasitikrinti, ar esame laisvi nuo daiktų, kuriuos naudojame, ar mūsų bagažas lengvas, kad galėtume sekti Jėzumi ir jau dabar gyventi Dievo karalystėje. Jei būsime vargšai dvasia, taip pat mokėsime dosnai rūpintis kitais, ypač vargšiais ir stokojančiaisiais, kurie niekada nebus mums abejingi. Palaiminti alkstantis. Turtingų ir sočių žmonių turtuose nėra vietos nei Dievui, nei kitiems. Kita vertus, tie, kurie gyvena kukliai ir saikingai, yra pripildomi Dievo. Siekiama, kad žemiškomis
Geribemis naudotumen, naudotumemems sudėkingumu, bet taip, kad jos paskatintų mus trokšti dvasinių gerybių. Šis palaiminimas taip pat kviečia mus dirbti, pasitikint Dievo apvaizdą, stengdamiesi sąžiningai užsidirbti pragyvenimui, išliekame ramus galimo nepritekliaus akivaizdoje, nes Dievas niekada nepalieka savo vaikų. Jėzus taip pat užtikrina, kad liūdintys bus paguosti. Benediktas XVI pastebi, kad krikščionys, stengdamiesi mėgdžioti mokytoją, patyrė glaudų kryžiaus ir prisikėlimo ryšį. Susivienyje su Kristumi randame jėgų kančią paversti meilę. Tada dalyjamės džiaugsmu, kurį Viešpats patyrė per savo kančią, nes per ją jis mums dovanojo šventąją dvasią ir atverė dangaus vartus. Turėdamas šią viltį ir paguodą, krikščionis anot popiežiaus Pranciškos gali turėti drąsos dalytis kitų kančią ir nebėgti nuo skausmingų situacijų. Galiausiai Jėzus palaimintaisiais vadina nekinamus persekiojamus bei šmeidžiamus žmonės. Krikščionis, kuris priešinasi šiuolaikinio pasaulio nuodėmės kultūrai, gali šokiruoti kitus, versti juos nerimauti. Tačiau turime būti drąsūs, kad mūsų sąžiningas elgesys atspindėtų mylinti Jėzaus veidą, kurio visi ieško. Šventasis Petras savo laiške pirmiesiems krikščionims rašo, bet jeigu joms yra tektų kentėti už tiesą, jūs palaiminti, jų gasidinimo neišsigaiskite ir nesutirkite, verčiau šventai sergėkite savo širdise Viešpatį Kristų, visuomet pasirengę įtikinamai atsakyti kiekvienam klausiančiam apie jumise gyvenančią viltį. Bet tai darykite švelniai ir atsargiai, turėdami gryną sąžinę, kad šmeižiantis jūsų gerą elgesį Kristuje liktų sugėdinti dėl to, už ką jūs šmeižia. Pagaliau, jei tokia būtų Dievo valia, verčiau kentėti už gerus darbus, negu už piktus. Kristus vieną kartą numirė už nuodėmes, teisusis už neteisuosius, kad mus nuvestų pas Dievą, beje kūnų numartintas, o dvasia atgaivintas. Nuolat grįžkime į šių palaiminimų kelią, nes būtent jame Dievas mumis rūpinasi. Jis praturtina mūsų savo karalystę, ateina pas mus ir paguodžia. Tai kelias vedantis į tikrąją laimę, kuri pranoksta mūsų vaizduotę ir lūkesčius. Laimė, kurią mums paruošė Dievas.